Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Skindol. Vienas kiekvienam judesiui, nes stipresnis už skausmą. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Labadiena, sveikinamės iš Panevėžio Aukštaitijos stadionas ir šiandien čia finišuoja OptiBet A lygos sezonas. Čempionai, Panevėžio futbolininkai, jiems jau paruoštas ir Telšių Džiugo futbolininkų koridorius, čempioniškas koridorius. Šiandien OptiBet A lygos 36-ojo turo rungtynėse Panevėžys Telšių Džiugas. Prie mikrofono sporto žurnalistas Evaldas Gelumbauskas. Na ir mes visi kartu šiandien nuleisime tą OptiBet A lygos sezono uždangą. Laukime panevėžiečių, panevėžio futbolininkų. Telšių Džiugas, užimantis 9 vietą, 24 taškai po 35 rungtynių. Telšiškiams šios rungtynės tikrai labai svarbios, lygiosios, jiems garantuotų 9 vietą OptiBet A lygoje. O tai reiškia, kad Telšių Džiugas turėtų galimybę pereinamosiuose rungtynėse su Kauno B1NFA komanda grumtis dėl išlikimo OptiBet A lygoje. Štai Panevėžio futbolininkai ir Telšių Džiugo koridorius. Mėlyna apranga vilkės šiandien panevėžiečiai. Tradicinę savo žemaitišką apranga apsivilkę Telšių Džiugo futbolininkai. Panevėžiui be abejo šios rungtynės tai tik tai garbės ir orumo reikalas. Panevėžiečiai dar prieš ketverius turus susitikrino čempionų titulą, tad šiandien jiems tiesiog norėsės gražiai atsisveikinti su sezonu ir su savo gerbėjais. Čia Bronius Vaitekūnas įteikė Pijui Širviui marškinėlius su 100-uoju numeriu, 100 sužaistų rungtynių. Kągi startinės komandos sudėtis, pradėkime nuo svečių, Telšių Džiugas. Vartose 94 numeris Simonė Moskinas, 21 numeris Danilas Ankudinovas, 62 Serhijus Kuliničas, 51 Dominikas Kubilinskas, čia ir Matijus Remeikis, išrinktas geriausių jaunuojų praėjusio mėnesio futbolininkų. Matau, kad tęsiasi ir toliau. Panevėžio komandos žaidėjų apdovanojimų ceremonija. Na iš tiesų panevėžiečiai jau pasidžiaugė ir čempionų taure, ir titulų. Buvo ir vakarėlis surinktas po paskutinių rungtynių su Alitaus Dinava. Taip kad šiandien tik tai formalumai. Na o tęsime mažinti su komandomis. Telšių Džiugo 18 numeris Davidas Maikomas, 19 numeris Vinicijus Ribeiro, 8 Nuno Ferreira. 10 Aldairas Ferreira, 36 Edvardas Sarpongas, 23 komandos kapitonas Lukas Ankudinovas ir 4 Adomas Mika. Telšių Džiugo komandos sudėtis yra kovinė, optimali, tiek kiek gali būti optimali, nėra Motiejaus Burbos. Praleidžia šis rungtynes ant atsarginių žaidėjų suolelio yra tik tai 4 aikštės žaidėjai, Juozas Lubas, Jurgis Jankauskas ir Martinas Vasiliauskas ir Milanas Jezdimirovičius bei vartininkas Marius Paukštė. Štai dabar jūsų ekranuose Telšių Džiugo žaidėjai, Simonė Moskino, Domas Mika, Nuno Pereira ir visi kiti. Na, o panevėžiečių komandoje netrūksta šiandien eksperimentų, kaip ir sakė Džino Letieri, komandos vyriausias treneris. Šiandien panevėžys leis į aikštę tos žaidėjus, kurie galbūt mažiau šiek tiek žaidė sezono metu ir tas vienas, kuris apskritai dar šį sezoną nebuvo žaidęs, tai vartininkas Ignas Driomovas, numeris 97, Matijus Remeikis 21 numeris, Kaspars Dubra 4, Federico Palacijos 31, Kvadvo Asamova 27, Artemas Ščedrai 45, Noelis Mbo, štai jūsų ekrane, buvęs Telšių Džiugo futbolininkas pernai žaidęs Telšiuose, numeris 36, Sedina Keita 33 numeris, Markas Beneta, 29, Tautvydas Eliošius, šiandien su kapitono Raiščiu, 18 ir Pijus Širvys, 17. Švilpukas duotas, Kęstutis Bartuškevičius, šiandien su švilpuku aikštėje, jo asistentai Dominikas Norkus, Marius Tubis ir Egidijus Amšiejus, teisėjų inspektorius Romas Elsneris. Na ir šiandien tokia, be abejo, rudeninė aikštė, rudeninė veja, bet lyginant su ankstesnių rungtynių įspūdžių, gali būti, kad šiandien ta veja bus vis tiek geresnė, negu kad būdavo anksčiau, arba kaip
kad yra tekę žaisti Telšių Džiugui su Kauno Žalgiriu patvinusioje, pažliugusioje Telšių stadiono aikštėje. Štai pirmieji bandymai. Kvadvo Asamova, futbolininkas iš Ganos, jaunas žaidėjas, praėjusiame ture Alytuje. Pasižymėjo pirmuoju savo įvarčiu, beje atnešusiu pergalę Panevėžio komandai. 2-1 tąsyk Alytuje, panevėžičiai įveikė Dainavą. Na, o Telšių Džiugas praėjusiame ture taip pat pateikė nemenką staigmeną, 3-3 lygiosiomis sužaisdamas su Šiaulių komanda. Priminsiu, kad šiauliečiai kovoja dėl bronzos medalių, dėl trečiosios vietos, vežinčios kitais metais varžytis UEFA Europos taurių taurėse, konferencijų lygos taurėje. Na, ir taip pat šiandien Šiauliai Kauno rajono Hegelman ir Kauno Žalgiris aiškinsis, kuriegi komandai atiteks tą garbė. Tas trečias kelialapis, trečioji vieta. Šiandien paskutinėjame ture visos penkerios rungtynės vyksta tuo pat metu. 15 valandą prasidėjo tiek čia Panevėžyje, tiek ir Vilniuje. Vilniaus Žalgiris susitinka su Alytaus Dinava. Kaune, Kauno rajono Hegelman ir Kauno Žalgiris grūmėsi tarpusavyje centrinės turo rungtynės. Na, Marijampolėje taip pat dėl išlikimo aukščiausioje lygoje kovoja Vilniaus Riteriai, susitinkantis su Marijampolės Sūduva. O Šiauliuose futbolo akademija Šiauliai ir Gargždų Banga. Na, o mes čia, Panevėžyje, Pijus Širvys, meta kamuolį į aikštę. Kvadvo Asamova bandė rasti nuo Limbo, nepavyko tai padaryti, Dominikas Kubilinskas, štai taip. Neblogai tvarkosi su kamuoliu aikštės viduryje, ir kol kas daugiau su kamuoliu žaidžia Telšių Džiugo futbolininkai. Minėjau, kad jiems šios rungtynės yra labai svarbios. Bet šiose rungtynėse jiems užtenka ir lygiųjų. Tai yra taško, kuris leistų įsitvirtinti devintoje vietoje, nepriklausomai nuo Vilniaus Riterių ir Marijampolės Sūduvos rungtynių rezultato. Čia prašė telšiškiai žaidimo ranka, bet Kęstutis Bartuškevičius rodo, kad nieko nebuvo. Kadangi tai ketvirtasis ratas, tai natūralu, kad tai yra ir ketvirtos tarpusavio rungtynės šį sezoną abiem komandom. Na, iki šiol per pirmas trejas rungtynės visas tris pergalės iškovojo Panevėžys ir iškovojo taip gan užtikrintai, solidžiai. Pirmajame yra 3-0, antrajame 4-0, o trečiajame vėl 3-0, visą tąsį, kai jau trečiajame rate teko rimčiau pavarkti. Nes savo pranašumą panevėžiečiai įrodė tik tai įpusėjus rungtynėms, užtvirtino pačioje jų pabaigoje Matijus Remeikis ir Tautvydas Eliošius. Nėra šiandien aikštėje nei Lino Klimavičiaus, Sebastiano Rinkono nematome, nepamatysime ir Ariagnerio Smito, rezultatyviausio panevėžio komandos žaidėjo. 14 įvarčių pelnės futbolininkas iš Nikaragvos praėjusiame ture pasigavo savo ketvirtąją geltoną kortelę. Na, o tai reiškia, kad jam sezonas baigėsi kiek anksčiau negu visai Panevėžio komandai. Davidas Maikomas. Labai svarbus futbolininkas tapęs, galima sakyti, tokių stabilizuojančių elementų Telšių Džiugo komandoje, papildęs Džiugo gretas vasaros viduryje per žaidėjų perėjimo langą. Na, ir taip pat praėjusiame ture įvarčių prisidėjęs prie lygiųjų su Šiauliais. Ignas Driomovas gaudo kamuolį. Kaip minėjau, šiandien nėra vartuose Vytauto Šerniausko. Ignas Driomovas turi tokią pirmą ir paskutinę vienintelę galimybę šį sezoną pademonstruoti savo sugebėjimus Panevėžio futbolo mėgėjams. Na, Vytautas Šerniauskas tikrai sezoną jau tų galimybių turėjo. Štai perdamas į baudos aikštelę atsimuša Telšių Džiugo futbolininkai. Na, tokia pirmoji aštresnė šiek tiek ir Panevėžio komandos ataka. Tautvydas Eliošius, 32 metų futbolininkas, Panevėžio komandos senbuvis.
Artiomas Šedrai ir Federico Palaciosas. Klūpteli šiek tiek. Taigi Ignas Driomovas dėl Vytauto Černiausko. Na, tai jau tikriausiai puikiai žinote, kad šis 34 metų futbolininkas tapo nebejotinai geriausiu vartininku Optibeta lygoje. Buvo 14 praleistų įvarčių per 35 rungtynes. Tai visa Panevėžio komanda. Tiek gynyba, tiek vartininkas dirbo puikiai šį sezoną. Apie tai byloja ir 24 rungtynės, kuriuose panevėžiečiai nepraleido įvarčio. Apie tai be abejo byloja ir Panevėžio iškovotas čempionų titulas. Dabar Ignas Driomovas niekur neskuba. Na, įdomu, kiek motyvacijos turi patys panevėžiečiai. Siekti pergalės be abejo norisi smagia gaida užbaigti sezoną. Norisi pradžiuginti ir įvarčiais, ir laimėjimais tuos futbolo mėgėjus, kurie šiandien susirinko į stadioną. Nors ir nėra šalta, tačiau toks niūrokas, drėgnokas oras panevėžyje, kaip visoje Lietuvoje. Na, vis laimė, kad kol kas bent jau nelyja. O beje, visi atėję į stadioną turėjo galimybę įsiamžinti ir su Panevėžio iškovotais trofėjais Optibet A-lygos nugalėtojų taurę ir Lietuvos čempionų taurę. Pijus Širvys dabar su kamuoliu, meta jį link Kvadvo Asamoa. Kvadvo Asamoa ne tik įmušė įvartį 35-ajame ture į Lietuvos Dinamos vartus, bet ir sudalyvavo. O štai čia, sėdina keita, bet nuošalė buvo užfiksuota. Taigi Kvadvo Asamoa sudalyvavo ir paskutinėme Optibet pirmos lygos ture, kai Panevėžio dubleriai, Panevėžys B, susitiko su to paties miesto komanda, Panevėžio ekranu. Tikrai įspūdingos įsimintinos, gal ir ne pačia geriausia prasme rungtynės. Na, Panevėžys B iškovojo pergalę 3-0. Bet tos rungtynės matyti jais į istoriją kaip bene daugiausiai kortelių surinkusios futbolo rungtynės šį sezoną, net 17 įvairiausių įspėjimų, tiek geltonų, tiek raudonų kortelių. Kvadvo Asamoa užsidirbo raudoną kortelę. Ir be abejo, tose rungtynėse taip pat toks liūdnai jau pagarsėjęs faktas, kai Panevėžio ekrano gerbėjai užsipuolė Panevėžio B komandos futbolininką, mušusi įvartį ir bėgus išvesti netoli nuo šeimininkų tribūnos esančios kampinio gairelės. Už tai Panevėžio ekranas buvo jau nubaustas ir piniginė bauda, taip pat ir tam tikromis sankcijomis draudžiant šios komandos namų rungtynėse lankytis žiūrovams bent jau kitą sezoną per 7 namų rungtynės. Panevėžio ekranas žais be žiūrovų. Na, kol kas grįžtame į Optibet A lygą. 36 turas ir Telšių Džiugas, Vinicijus Ribeiro su kamuoliu. Dabar perdavimas į baudos aikštelę, Sedina Keita ramiai tvarkosi ir vėl Pijus Širvys neleidžia jam nukarjerą taip išeiti iš spaudimo, bet štai taip, gražiai juda kamuolys. Ir Markas Beneta, Kasparas Dubra, pervedė kamuolį į kairį flangą, čia daugiau erdvės, bet neskuba niekur ir Markas Beneta. Iš tiesų, kaip ir minėjau, panevėžiečiai yra užsitikrinę savo pirmąją vietą, tai padarė dar spalio 21 dieną Kaune lygiosiomis 0-0 sužaisdami su Kauno rajono Hegelman. Vėliau sekė 2 lygiosios 1-1 ir pergalė praėjusiame ture prieš Alytaus Dainavą. Lygiosiomis panevėžiečiai žaidė su Kauno Žalgiriu ir Šiauliais, o prieš Alytaus Dainavą 2-1. Ir teko beje tose rungtynėse papušėti panevėžio futbolininkams vytis varžovus. Pavyko ne tik pavyti, bet ir aplenkti. Čia toks nesėkmingas šį kartą perdavimas. Vėl Kvadvo Asamoa, taip ryškus futbolininkas, pastebimas, bet kol kas daug broko jo veiksmuose.
Nuno Pereira su kamuoliu, taip pat šį sezoną tapęs nevejotinai vienu iš svarbiausių Telšių komandos futbolininkų. Apskritai, telšiškiai labai skambę gaidą pradėjo čempionatą, įveikdami Vilniaus Žalgirį, Sportimos maniežę. Na, tai buvo ir yra, matomai, ryškiausia sezono pergalė. Na, tų pergalių nebuvo daug, vos 4 laimėjimai per 35 turus, tikrai nestebuklas. 12 lygiųjų, 19 pralaimėjimų, 25 įmušti ir 57 praleisti įvarčiai. Panevėžio statistika nebejotinai daug geresnė, 26 pergalės, 8 lygiosios ir vos vienas pralaimėjimas. Tas pralaimėjimas patirtas antrajame rate Vilniuje žaidžiant su Žalgiriu. Tai tiesiog dramatiškos rungtynės, jeigu pamenate, tose rungtynėse Žalgirio ekipos puolėjas Matijasas Kojavusi pergalingą įvartį įmušė 6 ar 7 pridėto laiko minutę. Taip kad ir ta pergalė, tos rungtynės taip pat labai lengvai galėjo baigtis lygiosiomis. O visgi taip ir tai ir liko vieninteliu Panevėžio komandos pralaimėjimu šį sezoną OptiBet A lygoje. Ir neabejotinai 64 įmušti ir vos 14 praleistų įvarčių. Jeigu pagal įmuštus įvarčius panevėžiečiai yra antri, juos lenkia Vilniaus Žalgiris, įmušęs 66 įvarčius. Tai pagal gynybinį rodiklį neabejotini lyderiai, 14 praleistų. Kaip minėjau, net 24 iš 25 rungtynių buvo sužaistos nepraleidus įvarčio. Dabar Tautvydas Eliošius metai į priekį. Federica Palaciosa nepavyksta jam laimėti dvikovos prieš Adomą Miką. Čia Davidas Maikomas ramiai ir užtikrintai siunčia kamuolį Edvardui Sarpongui. Na, tikras aikštės vidurio generolas šis jaunas futbolininkas iš Brazilijos, pirminį Davidą Maikomą. Vos 22 metai jam papildė Telšių komandą sezono viduryje ir iš karto tapo faktiškai nepamainumu žaidėjų aikštės viduryje. Dabar panevėžiečiai Noelis Mbo, pernai šis futbolininkas turintis Kongo ir Didžiosios Britanijos pilietybės žaidė Telšiuose. Pelnė 2 įvarčius, na, patraukė, nepaisant to patraukė Panevėžio komandos vadovų dėmesį. Ir panevėžyje buvo sunkumų, be abejo, konkuruojant su Regneriu Smitu. Nebuvo jisai pagrindinių polėjų, gaudavo, jeigu taip galima sakyti, tokius trupinius, kurie likdavo nuo Regnerio Smito stalo, tačiau tos trupinius Noelis buvo puikiai išnaudojo, ypač antroje sezono dalyje, kai pasirodys pakeitimo, vaizdamas vos kelias dešimtis minučių sugebėjo štampuoti įvarčius ir jo sąskaitoje yra 6 įvarčiai. Nu, kaip minėjau, Regneris Smitas 14 įvarčių, Pijus Širvys po taip pat sėkmingos sezono pabaigos, kai tarsi taip katalizatorium suveikė jo kvietimas į Lietuvos rinktinę. Pelnytas įvartis ir naudingas žaidimas, čia Domas Mika išmuša kamuolį Federico Palaciosu iš pokojų ir galimybė telšiškiams pabandyti surengti savo ataką, bet klysta Nuno Pereira. Taigi Pijus Širvys 7 įmušti įvarčiai šį sezoną, 6 rezultatyvus perdavimai. Puiki dešiniojo krašto gynėjo statistika. Regneris Smitas 14 įvarčių ir 7 rezultatyvus perdavimai. Jeffrey Sarpongas neprilygstamas buvo rezultatyvų perdavimų kategorijoje. Ir šiandien matyti jau Jeffrey Sarpongas tų perdavimų kraičio gal ir nepadidins 14 rezultatyvų perdavimų, čia kamuolys blaškosi Telšių Džiugo komandos baudos aikštelėje. Tautvydas Eliošius, ar bus smūgis? Bando vienas prasiveržti, štai taip stringa kamuolys, bet pagaliau pavyksta Dominikui Kubilinskui tą kamuolį išmušti tolyn, Sidina Keita. Skaito šį sumanimą varžovai. Ir vėl galimybė kontratakuoti Telšių Džiugui, Nuno Pereira
ir Vinicijus Ribeiro. Manevruoja, ar bus smūgis, Nuno Pereira ir jo smūgis, Ignas Driomovas. Kamulio neužfiksuoja, kampinis. Na, išauks toks pagyvėjimas tribūnose, nes ne tik panevėžiečiai šiandien yra Aukštaitijos stadione, taip pat atvyko ir nemenkas svečių iš Telšių kontingentas. Užėmė vietas kitoje nuo centrinės tribūnos pusėje. Nuno Pereira. Štai toks ženklas. Pažiūrėsim, ką tai reiškia. Kokie čia namų darbai. Perdamas link Igno Driomovo ir labai ramiai. Jeigu ir buvo kažkoks sumanimas, tai akivaizdu, kad nepavyko jo išpildyti. Nes ten, kur leidusi kamuolys, buvo tik Panevėžio futbolininkai. Na dabar žiūriu ir į atsarginių žaidėjų suolelį Panevėžio komandoje. Danas Šimkevičius, trečiasis Panevėžio komandos vartininkas. Nika Kačarava, puolėjas iš Sakartvelo, Šafikas Tigrūdža, Romanas Mirošnikas, Ernestas Vėliulis, Sebastianas Rinkonas, Džefris Arpongas, Jovanas Čadženovičius ir Linas Klimavičius. Visi, kurie tik tai gali būti įtraukti į tą atsarginių žaidėjų sąrašą. Nėra be abejo Ariadnerio Smito, bet jo šiandien aikštėje ir bet kuriuo atveju neišvystume. Federico Palaciosas, Matijus Remeikis, puikų sezoną žaidžiantis jaunas futbolininkas. Na, nebejotinai nusipelnęs šiais metais geriausio jaunojo Lietuvos futbolininko titulo, bent jau iš žaidžiančių Lietuvoje. Nepamirškim, kad ir Gvidas Gineitis yra jaunas futbolininkas, netgi jaunesnis už Matijų Remeikį. Na, ir Gvidas Gineitis rungtyniauja Italijoje, Serie A klube, Torino klube. Ir ne tik yra šios komandos sąrašose, bet ir pastaruoju metu vis dažniau žengia į aikštę aukščiausioje Italijos klubo lygoje. Dabar Panevėžiečių kampinis, perdamas link Pijaus Širvio ir štai, numeris 17 laimėjo oro dvikovą prieš aukalotus varžovus. Smūgis galva nenusisekė, tačiau paploja Pijui Širviui Panevėžio futbolo mėgėjai. Tokia pirmoji galbūt ir rimtesnė galimybė šiek tiek įsitraukti į žaidimą žiūrovams, nes kol kas toks gan lėtas, ramus futbolas, kaip ir minėjau, Telšių Džiugas žino, kad jiems reikia lygiųjų, jiems jokių būdų netinka pralaimėjimas, o dabar pasižiūrėjus į tai, kas vyksta kitose stadionuose, aiškėja, kad pralaimėjimas tikrai Telšių Džiugui netinka, nes 1-0 Marijampolėje pirmauja Vilniaus Riteriai. Ten jau įmuštas įvartis, na ir kol kas taip ir Šiauliuose. Taip pat 1-0 pirmauja Šiauliai prieš Gargždų Bangą. Taip pat 2 įvarčiai jau krito 26-ajame Optibet A lygos ture. Marijampolėje pasižymėjo Nikola Popovičius 3 rungtynių minutę. Taip kad dabar virtualioje lentelėje Džiugas turi 25 taškus, Vilniaus Riteriai taip pat turi 25 taškus. Na ir čia jau bus įdomi situacija, kai reikės skaičiuoti ne tik tarpusavyje sužaistų rungtynių įvarčius, nes tiesą sakant, šiais metais visos tarpusavio rungtynės tarp Džiugo ir Riterių baigėsi lygiosiomis, taip kad nei viena komanda neturi pranašumo tose tarpusavio dvikovose, o štai skaičiuojant kitą rodiklį, tai yra įmuštus ir praleistus įvarčius, pranašumas yra būtent Telšių Džiugo pusėje, nes telšiškių tas įvarčių santykis yra minus 32, Vilniaus Riterių dabar minus 38, kitaip sakant, 6 įvarčių persvarą turi Telšių Džiugas. Galingas smūgis, Ignas Driomovas atrėmė. Ir iš karto atsirado judesiukas, atsirado sujudimas Aukštaitijos tribūnose. Na taip, pavojingiausias bent jau per pirmas 20 minučių epizodas. Galingas Nuno Pereiros šūvis iš toli. Ignas Driomovas taip gan regis ir pats galbūt nesitikėjo tokio smūgio. Kamuolį atmušė, bet atmušė faktiškai Lukui Ankudinovui po kojomis.
Na, o Telšių Džiugo kapitonas tiesiog nespėjo pasinaudoti tą dovanėlę. Dabar Lukas Ankudinovas siunčia kamuolį į priekį, link Dominiko Kubilinsko. Na, pažiūrėkime dar kartą. Nuno Pereira. Štai taip, nieko nelaukdamas. Ir jeigu būtų bandęs vienu lietimu smūgiuoti į vartus Lukas Ankudinovas, greičiausiai jam būtų tai pavykę padaryti. Na, jau pasitaisius antro lietimo Panevėžio futbolininkai šiam Telšių Džiugo žaidėjui padaryti nebeleido. Sėdina Keita. Kasparas Dubra. Štai taip, matome grafiką, tiesiogiai vykstančių rungtynių grafiką. Kaip ir sakiau, Marijampolėje Vilniaus Riteriai 1-0. Šiauliuose dėl bronzos kovoja futbolo akademijos Šiauliai, taip pat 1-0. Nu, Kauno Žalgiris ir Hegelman. Jeigu tos rungtynės baigtųsi lygiosiomis, tai Kauno rajono komanda smuktelėtų į ketvirtą vietą. Na, beje, kaip ir praėjusime sezone, taip pat Hegelman finišavo ketvirtoje vietoje, Kauno Žalgiris liktų penktas. Ir tai po pernykščio sidabrinio finišo Kauno Žalgiriui būtų be abejo rimtas smūgis, jo labiau, kad penkta vieta niekaip negarantuoja net ir teorinių galimybių kitą vasarą žaisti Europos taurių turnyruose. Na, kalbant apie tas teorinės galimybės, žinome, kad Vilniaus rajono Transinvest komanda, OptiBet pirmos lygos nugalėtoja, taip pat šiais metais laimėjo ir LFF taurę. Finale veikdama būtent Šiaulius, dabar Artiomas Čedrai ir jos smūgis. Geras sumanimas, tačiau atlikimas netoks geras. Pažiūrėkime dar kartą. Na, tokia, gal šiek tiek ir sėkmės dalykas, Artiomas Čedrai tolimą vartų kampą, ir jau čia Simonė Moskino, jeigu būtų kamuolys skriejęs ten, kur matė jį Artiomas Čedrai, tikriausiai nebūtų išgelbėjęs savo komandos, bet ir neprireikė, nes kamuolys nuskriejo už vartų. Taigi Kauno Žalgiris šiuo metu penktoje vietoje, jeigu lygiosiomis pasibaigs Hegelman ir Kauno Žalgirio rungtynės, o Šiauliai laimės prieš Gargždų Bangą, Kauno Žalgiriečiai liks penkti, Hegelman ketvirti, o Šiauliai užims trečią vietą. Kaip minėjau, Vilniaus rajono Transinvest iškovojusi LFF taurę, tarsi ir pelnė galimybę kitą vasarą žaisti Europos taurių turnyruose, bet čia reikės ir UEFA įsikišimo, nes Vilniaus rajono komanda gyvuoja dar tik du sezonus. Na, norint žaisti Europos taurėse, reikia turėti bent 3 metų istoriją. Taip kad čia istorija dar nebaigta, galima išlyga, galbūt kaip taurės laimėtojams, bet pamatysime, kaip viskas susiklostys. Čia Kvadvo Samoa. Regis stuktelėjo varžovas į veidą šiam futbolininkui iš Ganos, tačiau viskas gerai, galima tęsti rungtynes. Taip kad ir ketvirta vieta dar palieka teorinių galimybių, tokių teorinių vilčių kitą vasarą žaisti. Tai matome ekrane Kauno Žalgiris, Kauno rajono Hegelman 1-0. Ir tai reiškia, kad Kauno žalgiriečiai kiltų į ketvirtą vietą. Na, o Kauno rajono komanda smuktų į penktą, visgi Šiauliai laimėjo prieš Gargždų Bangą, bet kuriuo atveju tokiu susiklošius taip rungtynėms liktų trečioje pozicijoje. Čia viskas pagal taisyklės, bet ir vėl toksai Pijaus Širvio bandymas pasiūsti į priekį nuo Elimbo, nesėkmingas. Na, stebėsime, kaip klostosi rungtynės ir kitose stadionuose. Vienintelės rungtynės, kurios iš esmės nieko jau nebelėmė, tai Vilniuje Žalgirio ir Dainavos akistata. Žalgiriečiai užims antrą vietą, Dainava, bet kuriuo atveju liks 8-oje pozicijoje. Na, tų rungtynių esminis akcentas be abejo yra Sauliaus Mikoliūno, Vilniaus Žalgirio kapitono, ilgamečio futbolininko, buvusio Lietuvos rinktinės žaidėjo atsisveikinimo mačas. Na, ir pagal iš ankstinį susitarimą Saulius Mikoliūnas turėjo sužaisti 13 minučių tose rungtynėse. Na, dabar kad tik ir pasižiūrėsiu, kaip jiem tenais sekėsi, ar tos rungtynės iš tiesų, ar tas susitarimas buvo įgyvendintas. Na, kol kas nematau.
patikrinsime internete. Kol kas nieko apie įvarčius ir keitimus jokios informacijos nėra. Bet kuriuo atveju Saulius Mikoliūnas apsisprendęs užbaigti šį sezoną. Aikštėje nedaug žaidė šiais metais šis 39 metų futbolininkas. Ir galbūt netokio sezono tikėjosi, visgi pernai Vilniaus Žalgiris triumfavo tiek čempionate, žaidė ir UEFA konferencijų lygos grupių etapo rungtynėse. Šiais metais prarastas ir čempionų titulas, nepavyko sužibėti ir Europos taurių varžybose, nepateko žalgiriečiai į grupės. Čia Dominikas Kubilinskas, 1-3 ir Matijus Remeikis, taip. Visgi galiausiai iškrašto tą kamuolį. Na čia Markas Beneta ir na, sunku pasakyti, ar čia buvo perdavimas, ar visgi tai buvo labiau smūgis, kairė koja. Atrodė, kad kamuolys gan palankiai skrieja link Noelio Mbo, bet pastarasis greičiausiai na, nebuvo pasiruošęs tokiai įvykių eigai. Taip, Saulius Mikoliūnas pradėjo rungtynės startinės sudėtyje. Turėjo sužaisti 13 minučių, bent jau toks buvo jo noras. Tikėkimės, kad viskas gerai ir būtent tas 13 minučių Saulius ir sužaidė. Kol kas nulinės lygiosios Vilniuje. Kitur yra ir įvarčių, Šiauliai, Vilniaus Riteriai ir Kauno Žalgiris. Jau pelnė po vieną įvartį. Nėra kol kas įvarčių Panevėžyje ir tai blogos naujienos Vilniaus Riteriams. Nebent Vilniaus Riteriai surengs tokį, nežinau, fantastišką puolimo akademiją Marijampolėje, įmuš dar 6, na geriausia, 7 įvarčius ir tokiu būdu pasigerinti savo įvarčių santykį bei aplenkti Telšių Džiugą. Kalbant apie tą aplenkimą ir visą kitą, tai reikia suprasti, kad 9 vieta dar savaime nereiškia, kad ši komanda užėmusi šią vietą išlieka Optibeto lygoje. Nes 9 vieta tiesiog leidžia žaisti 2 pereinamąsias rungtynės su pirmos lygos antra komanda. Dabar Noelis buvo prieš Luką Ankodinovą ir čia visgi sugeba išmušti kamuolį tolyną Domas Mika. Ir nepavyko Noeliu buvo užsikabinti. Pilna keita. Markas Beneta. Tomas Čedras. Ar bus perdavimas? 1-2 prieš Luką Ankodin. Prieš 62 numerį, atsiprašau, ne Lukas Ankodinovas, o 62-asis Telšių Džiugo numeris. Serhijus Kuliničias. Taip, ten toliai kraštą nusileido šis vidurio gynėjas. O čia matome ir antras įvartis, krito Kaune, Dariaus ir Grėno stadione. Ir tokia rungtynių eiga be abejo labai palanki Šiauliams. Nes blogiausias scenarijus šiauliečiams būtų, jeigu Hegelman laimėtų. Tada nepriklausomai nuo pačių Šiaulių ir Gargždų bangos rungtynių baigties, Hegelman užimtų 3 vietą dėl geresnio tarpusavio rungtynių su Kauno, su Šiaulių komanda santykio. Tas santykis be abejo, abi komandos iškovojo po 2 pergalės, bet tiesiog Kauno rajono komanda įmušė 1 įvarčių daugiau nei šiauliečiai ir tas vienas įvartis surinkus po lygiai taškų leistų Hegelman komandai finišuoti laipteliu aukščiau. Visgi matome, kad Kaune, Kauno Žalgiris nenusiteikęs dalinti dovanėlių savo principiniams varžovams. 2-0, o tai reiškia, kad Andriaus Skerlos kariauna panašu, kad byra sezono finišo tiesioje. Visai neseniai taip pat buvo Kauno derbis, tąsyk Kauno Žalgiris net 4-0 įveikė Hegelman. Be abejo, reikia nepamiršti, kad Kauno rajono komanda visą antrą kėlinį žaidė be pašalinto iš aikštės futbolininko. Hugo Figueredo sugebėjo jau per paskutinės pirmojo kėlinio sekundės užsidirbti antrą geltoną kortelę visiškai lygioje vietoje. O ta antra geltona kortelė virto tiesioginių pašalinimų. Čia Kasparas Dubra. Nesėkmingai, o kaip kietai Nuno Pereira, petys į petį su Matijum Remeikiu.
Ir nepavyko Danilo Jankudinovui. Taip, minkščiau pasistabdyti kamuolį. Matijus Remeikis. Matyt ir pats nesitikėjo tokio kieto kontakto iš varžovo pusės. Štai čia Kasparas Dubra, ne rankos nebuvo, tiesiog ir petys į petį. Taip, išnešė, galima sakyti, Matijų Remeikį iš aikštės nuo Pereira. Na, pažiūrėsim, galbūt tokie kontaktai suteiks daugiau motivacijos panevėžiečiams. Visgi matyt, na, čempionai ir nenorėtų, kad juos taip stumdytų ir taškytų į visas pusės varžovai. Kol kas bent jau kažkokio ypatingo užsivedimo iš Panevėžio futbolininkų pusės nesimato. Nesimato to užsivedimo ir iš Telšių Džiugo futbolininkų pusės, kaip jau nekartą minėjau, telšiškiams užtenka taško šiose rungtynėse. Kitaip sakant, nulinės lygiosios juos pilnai patenkina, nes pasibaigus rungtynėms tokiu rezultatu, jie nepriklausomai nuo Riterių ir Sūduvos rungtynių baigties užimtų 9 vietą ir žaistų prieinamąsias rungtynės su Kauno B1 NFA. Komanda Kauno B1 užėmė antrą vietą pirmoje lygoje, kaip ir minėjau, nugalėtojai, pirmos lygos nugalėtojai, vadinkimės ir čempionais, jeigu Romas Pikčelinkas nesupyks. Vilniaus rajono Transinvest užtikrintai laimėjo tą pirmos lygos čempionatą, beje, pernai debiutavę antroje lygoje, taip pat labai solidžiai ir sėkmingai sužaidė ir nepaliko jokių šansų varžovams tiek antroje lygoje. Šiais metais žengė dar toliau Transinvest ir ne tik laimėjo pirmą lygą, bet ir pirmą kartą per LFF taurės turnyro istoriją komanda iš žemesnio diviziono, iš antro pagal pajėgumo diviziono, tapo tos taurės nugalėtojas. Čia Noelis Mbo įsirėžė į Dominiką Kubilinską, reikėtų pasižiūrėti pakartojimą. Ar tai buvo kažkas panašaus į tai, ką matėme Manchester United ir Kopenhagos rungtynėse. Kęstutis Bartuškevičius kviečiasi medicinos personalą į aikštę. Na, neveltų paminėjau Manchester United ir Kopenhagos rungtynės. Lietuvos arbitrų brigada dirbo tose rungtynėse, čempionų lygos ketvirtojo turo rungtynės. Ir Donatas Rumšas tokio panašioje, sakykime, situacijoje, kai Markusas Rashfordas bandydamas atsitverti kamuolį užmynė labai pavojingai, užmynė ant varžovo kojos po ilgokos VAR peržiūros. Parodė gal raudoną kortelę Markusui Rashfordui, čia, kaip suprantu, kortelių jokių nėra, nors regis ir buvo kontaktas tarp Noelio Mbo ir Dominiko Kubilinsko. Pastarasis šiuo metu už aikštės ribų, bet netrukus grįš į ją. Koja pašaldyta, viskas tvarkoje ir jau gali po truputį išsibėgioti. Na, tiesą sakant, nieko ten dramatiško nenutiko ir Kopenhagoje. Danijos komandos futbolininkas taip pat, nors ir labai nesmagiai ir neskaniai atrodė epizodas sulėtintame vaizde, tačiau atsistojo, pasimankštino, pabėgiojo ir tęsė, baigė žaidė toliau, o Markusui ir Rashfordui tos rungtynės baigėsi. Na, taip pat baigėsi labai nesėkmingai visai Manchester United komandai, o Donatas Rumšas po tų rungtynių sulaukė tokių kontroversiškų vertinimų, be abejo, Raudonųjų Vilnių fanai buvo labai nepatenkinti, ne tik fanai, bet ir prijaučiantys ekspertai, pats treneris taip pat stebėjosi teisėjų sprendimais, kita vertus, na, ir buvo labai ir teigiamų atsiliepimų, bent jau dėl tos raudonos kortelės, kuri daugelio žmonių nuomonė buvo parodyta teisingai, kita vertus, čia nebuvo ir paties Rumšo toks. Ta iniciatyva visgi jam patarė prie video assistant referee sistemos dirbantis teisėjai atkreipti dėmesį, peržiūrėti. Na, peržiūrėjus jau kitų variantų nebeliko, tik tai arba atšaukti geltoną kortelę, arba rodyti raudoną stačiakampį. Dabar grįžtame į Panevėžį, šiek tiek pabuvome čempionų lygoje, grįžtame į Lietuvos čempionų daržą, 0-0, 35 minutės sužaistos. Na ir galima tik tai prisiminti, kas iš tų pavojingų epizodų, tai Artiomo Šedro smūgis į tolimą vartų kampą, kamuolys skriejo pro šalį, ir Nuno Pereiros, Telšių Džiugo saugo tolimas šūvis, privertęs rimtai padirbėti Igną Driomovą. Kol kas galima taip sakyti, vienas vienas pagal tokias
progas. Čia Lukas Ankudinovas ir Sergijus Kuliničas laimė šią dvikovą. Štai taip, Sergijus Kuliničas, regis net ne gynyboje šiandien žaidžia, o saugų grandyje. Dabar jis prie kamulio. Lukas Ankudinovas, Adomas Mika ir Edvardas Arpongas, tai kas sudaro gynybinį trijo. Taip pat ir Davidas Maikomas, nebejotinai pastebėjote, kad leidžiasi į gynybą ir dažniausiai būtent jis pradeda atakas Telšių Džiugo komandoje iš vidurio gynybinio pozicijos. Čia Lukas Ankudinovas slystelėjo. O Kęstutis Bartuškevičius prašo taip preciziškai ir principingai išmesti kamuolį būtent iš tos vietos, kur kamuolys paliko aikštę. Artiomas Šedrai. Nuleido šlagbaumą Lukas Ankudinovas. Ir vėl gražins kamuolį į aikštę Panevėžio futbolininkai. Markas Beneta nusprendė netlikti tolimų perdimų į aikštelę. Matijus Remeikis, o čia girdžiu jau ir Panevėžio Aukštaitijos tribūnose, stadiono tribūnose esantys žiūrovai. Šiek tiek bando užvesti komandą, reikalauja įvarčio. Dešimtasis numeris, Saldairas Ferreira. Išsaugojo kamuolį, vėl kairiajame krašte Edvardas Arpongas, tai perdavimas jam ir Kvadvo Asamoa. Ignas Driomovas, čia šį kartą buvo neblogas perdavimas ir Dominikas Kubilinskas ir Danilas Ankudinovas. Buvo netoli kamuolio, bet Ignas Driomovas bent jau kol kas klaidų nedaro. Visus kamuolius, kurie yra jam pasiekiami, gaudo užtikrintai ir dovanėlių varžovams nedalina. Matijus Remeikis, jo šokį su kamuoliu, keičia takos kryptį, sėdina keita. Turi erdvės šis futbolininkas prieš save. Tautvydas Eliošius, Noelis Kvadvo Asamoa, taip, bandymas neblogas. Pabandė krūtinę numesti link Federico Palacioso. Tokie galima sakyti, kad čia jau kombinacija, čia jau paruošti namų darbai. Bet ir Telšių Džiugo futbolininkai nesnaudžia ir tuos kol kas panevėžiečių namų darbus skaito. O tribūnose girdisi vis stipriau tas įvartį. Kadangi komentuoju ne iš tribūnų, o iš kitos patalpos, negaliu pasakyti, kiek ten tų žmonių reikalaujančių įvarčio yra. O čia nieko gero nežadintis vaizdelis, Davidas Maikomas. Taip ir minėjau, Telšių Džiugo atsarginių žaidėjų skaičius labai ribotas, vos 4. O Davidas Maikomas yra faktiškai nepakeičiamas futbolininkas Telšių komandoje. Perdavimas ir vėl Pijus Širvys. Na, šį kartą buvo labai sudėtinga. Atšokdamas atgal, bandė smūgiuot galvą. Panevėžio komandos gynėjas. Na, gynėjas šį sezoną pelnė 7 įvarčius. O tiesą sakant, ir Linas Klimavičius, taip pat vidurio gynėjas, 5 įvarčiai jo sąskaitoje. Dabar geras pasivežimas, Kvadvo Asamoa. Tik atlikti perdavimą nepavyko, Aldairas Ferreira ir kamuolys palieka aikštę nuo Marko Benetos. Na, taip vizualiai žiūrint, be abejo, matosi, kad sunkia aikštė, klampi. Visgi galim tik pasidžiaugti, kad nelyja, nesninga. Na, prieš metus taip pat teko uždarinėti sezoną Panevėžyje, Aukštaitijos stadione. Tąsik panevėžiečiai paskutinėme ture susitiko su Jonavos komanda. Aptibėt Alygos to sezono outsiderė. Ir iš ties buvo tikrai sunkesnė. Buvo pašalę, sniegas ir panašus nemalonumai. Labiau, kad panevėžiečiai pirmi praleido įvartį. O pergalės jiems reikėjo, kad iškovotų medalius. Visgi dar pirmame kelnyje prieš metus Panevėžys atsitėsi fantastiško grožio įvarčiais, pasižymėjo Atnanas Bašičius ir Eli Velto. O bent jau kol kas
įvarčiais čia nekvėpė Domas Mika. Apgavo visus ir Simonė Moskino. Na, jūs tikriausiai matėte, kad Kaune, kad Šiauliuose Šiauliai tvirtai kabinasi į trečią vietą. Legis Mindaugo Čiapo auklėtiniai visgi apsisprendė nepaleisti bronzos medalių, nors, sakant, nuo pat rūpjūčio paskutinės savaitės Optibeto lygoje futbolo akademija Šiauliai žaidžia be pergalių, lygiosiomis ir pralaimėjimais. Dabar pergalė jiems tiesiog būtina, o jeigu Kauno Žalgiris laimės, ta pergalė Šiauliams leis finišuoti trečioje vietoje su istoriniais bronzos medaliais. Vinicijus Ribeiro, toks jo bandymas žaisti vienas prieš du ir galiausiai netikslus perdavimas. O čia kas bus? Geltona kortelė Markui Benetai. Ir vėl Davidas Maikomas ant žaliosios vėjos. O Markas Beneta. Na taip. Nepanašu, kad būtų linkęs sutikti su teisėjo sprendimu. Na ir dabar žiūrėdamas į kitas Optibeto lygos turo rungtynes, matau, kad Panevėžys ir Džiugas vienintelės komandos, vienintelės rungtynės, kuriuose dar nebuvo įvarčio. Jau ir Vilniuje pasižymėjo žalgiriečiai. Marijampolėje toliau 1-0 pirmauja. Marijampolėje toliau pirmauja Vilniaus Riteriai. Kaune 2-0 Kauno Žalgiris prieš Hegelman. Šiauliuose 2-0 futbolo akademijos Šiauliai. Štai, tiesioginis rungtynių statistikos santrauka iš kitų stadionų. O Panevėžys ir Džiugas kol kas be įvarčių. 0-0. Davidas Maikomas labai, labai skausminga, matyti trauma arba sužeidimas, niekaip negali atsistoti ant kojų. Bus kampinis, ne, bandymas štai taip, Matijus Remeikis, kamuolys pataiko į ranką, bet panašu, kad Kastytis Bartuškevičius lauks rimtesnio kontakto. Ir čia Noelis Mbo su Kvadlu Asamoa. Prarastas kamuolys, bet ir Telšių Džiugas su kamuoliu neužsibuvo, visgi Noelis buvo prieš Serhijų Kuliničią. Ramina šiek tiek aistras Kęstutis Bartuškevičius. Padaugėjo po fizinio kontakto, padaugėjo pražangų ir ne tik tai tokių smulkių, bet ir gan skausmingų. Nu, čia matau, kad taip, įvyko Vilniaus Žalgirio rungtynėse tas suplanuotas keitimas. Saulius Mikoliūnas pradėjęs rungtynės. Vėliau buvo pakeistas, jį pakeitė jaunas žalgirietis, toks galima sakyti kartų keitimas, 29 metų Žalgirio futbolo legenda Saulių Mikoliūną pakeitė 18-metis Martynas Šetkus. O čia Maikomo bandymas smūgiuoti vartus, bus užfiksuota statistikoje kaip smūgis, bet kamuolys be abejo jokio pavojaus Igno Driomovo vartams nekėlė. Tiksi paskutinis pirmo kėlinio sekundės. Nebuvo kažkokių ypatingų sustojimų. Be abejo, gal ir pridės minutę kitą. Prie pirmo kėlinio laiko Kęstutis Bartuškevičius buvo suteikiama pagalba Telšių Džiugo ir Panevėžio futbolininkams. Na, daugiau kažkokių ypatingų stabtelėjimų nematėme. Federico Palaciosas, Artiomas Šedrai, dabar jau dešiniajame krašte, bet ir vėl judėti į priekį. Nėra ypatingų galimybių. 2 minutės, skelbia Karolis Tretjakas, Panevėžio komandos atstovas spaudai ir stadiono, Aukštaitijos stadiono pranešėjas, pridedamos mažiausiai 2 minutės. Na, kol kas nepanašu, kad iš tų 2 minučių būtų komandos nusiteikusios išspausti maksimumą.
daug klaidų, štai ir dabar. Nu ir jis buvo su kamuliu, vėl grįžinai kiek atgal. Federikas Palaciosas, Tautvydas Eliošius. Ir visi Telšių Džiugo futbolininkai jau savo aikštės pusėje, Danilas Ankudinovas. Taip. Bando vienas spausti Panevėžio gynėjus. Na, nematėme šio Telšių Džiugo polėjo veiksmų polime. Na, visgi reikia pasakyti, kad įmušėjais įvartį praėjusime turėjo į Šiaulių komandos vartus. Ir tai buvo jo pirmasis įvartį šį sezoną. O čia Edvardas Arpongas dovanoja varžovams galimybę užbaigti pirmą kėlinį pavojingą situaciją. Kampinis prie Telšių Džiugo vartų. Matėme kelis ankstesnius bandymus ir Pijaus Širvio smūgius. Nėra šiandien Rino Klimavičiaus, nėra to tokio vieno iš pavojingiausių standartinių situacijų ginklo. Pažiūrėkime dar kartą, vėl perdavimas, vėl Pijus Širvys ir vėl jo smūgis. Na, suošė, subangavo stadiono tribūnos, tačiau kamuolys ir vėl skrieja gan tolokai nuo vartų. Jei, va čia teks palaukti, panašu, kad išsmūgiavo šį kamuolį toliau, Simonė Moskino irgi niekur neskuba, taigi po kelių sekundžių Kęstutis Bartuškevičius paskelbs pirmojo kėlinio pabaigą. Taip ir yra. Pirmas kėlinys Aukštaitijos stadione baigėsi 0-0. Kol kas tiek žinių iš Panevėžio. Susitiksime po pertraukos ir stebėsime, ar pavyks komandoms visgi pasiųsti kamuolį į vartų tinklą. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Naujas Sanjang, paragau. Skanu. Išsirink savo skonį. Sanjang, tikras Azijos skonis. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai.
tango print. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Savaitgalį OptiBet lygoje sužaistos 5 prieš paskutinio 35 turo rungtynės. Visų klausimų turnyrinėje lentelėje dar tikrai neišsprendusios. Trisdešimt penktasis turas prasidėjo Gargžduose, kur vietos banga 1-0 patiesė Marijampolės Sūduvos futbolininkus. Pirmajame kelinyje Dovido Lastausko auklėtiniai buvo beveik užgulę varžovo vartus, tačiau pasižymėti nesugebėjo. Savo progos Sūduva turėjo ir antroje mačo dalyje, tačiau 83 minutę praleido pati. Trijų bangos pralaimėjimų išėlės seriją nutraukė pirmų lietimų kamuolį į tolimų į vartų kampą nukreipęs Vilius Piliukaitis. Yra galimybė mušti į vartį ir 1-0. Pergalį iškovojo Davido Afonso auklėtiniai, Sūduva išstūmė ir iš 6 vietos, bei sezoną baigs ne žemesnėje, nei 7 pozicijoje. Pralaimėjimas mintys blogiausios, nes vykome pergalės pasiekti. Du kartus čia atvykom, 2-1-0, skirtumas tik pirmą kartą pirmom minutėm prasileidom, kitą kartą. Šiandien paskutinėm minutėm. 3 iš 4 bangai šį sezoną pralaimėjusiai Sūduvai galioja tas pats. Paskutinėme sezono mače jis susitiks su paskutinę vietą užimančiais Riteriais, banga su Šiauliais. Įtin apmaudžiai taškus 35-ame ture išbarstė Mindaugo Čepo vadovaujama Šiaulių komanda. Svečiuose sužaidusi lygiosiomis 3-3 su Telšių Džiugo futbolininkais. Šiauliai po Danielio Romanovskio, Aleksėjos Čebetūno ir Rimvido Sadausko įvarčių dar 47-ą minutę pirmavo 3-1, tačiau rezultatą 65-ą ir 80-ą minutėmis išlygino Maikomas Davidas. O dabar įvartį muša ir Džiugas. Ir Danilas Ankudinovas. Mūgis į vartus ir 3-3. Pastarosios lygiosios Džiugui leis šiek tiek ramiau pasitikti paskutinį čempionato turą. Tam, kad tikrai išvengtų iškritimų į žemesnį divizioną, telšiškiams su Panevėžio futbolininkais užtektų lygiųjų, nebent Riteriai prieš Sūduvą sugebėtų stebuklingai panaikinti 7 įvarčių deficitą įmuštų ir praleistų įvarčių balance. Šiauliams šios lygiosios buvo itin skaudžios, nes po jų Mindaugo Čepo auklėtiniai dėl prastesnio įmuštų ir praleistų įvarčių balanso 3 vietą užleido Kauno rajono Hegelmano futbolininkams. Paskutinį kartą rugpjūčio pabaigoje pergalę OptiBet lygoje iškovoja šiauliečiai. Paskutinėme ture turės viltis dėl Hegelman futbolininko kluptelėjimo, nes pastarieji turi stipriai geresnį įvarčių santykį. Šiauliai sezoną užbaigs kova su banga, bei turės tikėtis, jo Kauno Žalgiris atims taškus iš Hegelman. Hegelman į priekį šeštadienį išsiveržė jau 29 minutę, kuomet pasižymėjo Filipas Dangubičius. Dangubičius ir kamuolys vartuose. Rungtynėms artėjant prie pabaigos 82-ąją minutę, pergalį įtvirtino kitas rezultatyviausios komandos žaidėjas Patrikas Popesu. Čia antras toks. Bandymas ir 2-0 Kauno rajono Hegelman komanda. Dangubičiui tai buvo 18-asis sezono įvartis, po kurio jis nuo rezultatyviausio čempionato žaidėjo Matijaso Ajavusi atsilieka viso labo vienu tiksliu smūgiu. Jeigu Hegelman dar turės pakovoti, kad išsaugotų bronzinę vietą, tai Žalgiris dar prieš praėjusį turą su Šiauliais žinojo, kad sezoną užbaigs antroje vietoje. Visą savaitę kartojau, aš noriu, kad ateiti paskutinės rungtynės ir jos kažką tai dar lemtų. Tai aš manau, kad šiandien nuo pat pirmos sekundės iki pat paskutinės sekundės mes buvome geresnė komanda ir žaidėjai pildė viską, ką mes buvome suplanavę. Per 3 pastarąsias rungtynes vos 1 tašką iškovoja žalgiriečiai, sezoną užbaigs su Alytaus Dainavos futbolininkais. Pastarieji 35-ame ture namuose 1-2 turėjo pripažinti čempiono titulą užsitikrinusio Panevėžio pranašumą. Po 26 minutę pelnyto Daniso Taradudos įvarčio Dainava pirmavo iki 64 minutės. Tačiau tada rezultatą išlygino rezultatyviausias Panevėžio futbolininkas Arijagneris Smitas. Ir štai toks smūgis ir virstas ir įvartis. Pačioje rungtynių pabaigoje 89-ą minutę pastarojo Lietuvos rinktinės lango herojus Pijus Širvys išrašė įspūdingą perdavimą Kvadua Samoa. O šis Ginulė tyrė auklėtiniams išplėšė pergalę. Štai koks įvartis, kokia puiki kontrataka. Panevėžiui tai buvo pirmoji pergalė po 3 lygiųjų iš eilės. Po jos Lietierė ekipos persvara nuo Vilniaus Žalgirio išaugo iki įspūdingų 14 taškų. Po pralaimėjimo paaiškėjo, jog paskutinis OptiBet lygos turas nieko nelems ir Dainavai. Ne vienerių iš pastarųjų 6 rungtynių nelaimėjusi Sergejaus Kuznecovo komanda sezoną užbaigs 8 pozicijoje.
35-asis čempionato turas baigėsi kone svarbiausiomis rungtynėmis turnyrinės lentelės prasme tarp Vilniaus Riterių ir Kauno Žalgirio futbolininkų. Pergalę rezultatu 3-1 šventė kauniečiai. Didelės intrigos mače nebuvo. Nerijaus Mačiulio auklėtiniai į priekį po Viliaus Armanavičiaus įvarčio išsiveržė jau 3 minutę, o pirmojo kėlinio pabaigoje persvarą padvigubino Nerijus Valskis. Besibaigiant mačui, Kauno Žalgirio pergalei tvirtino Armandas Kučys. Ir nors 96-ąją minutę pasižymėjo Mindaugas Grigaravičius, nieko daugiau nei pagodo šis įvartis Riteriams neatnešė. Pralaimėjimas Vilniaus komandai reiškia, jog paskutiniajame ture jie ne tik privalės nugalėti Sūduvą, bet ir tikėtis, jog nei vieno taško neiškovos Telšių Džiugas. Jeigu pastarėjai sužais lygiosiomis, Riterius nuo iškritimo į Optibet pirmą lygą išgelbėtų tik pergalę monstriškų skirtumų. Tuo metu Kauno Žalgiriui ši pergalė išsaugojo teorines viltis pakovoti dėl bronzos. Tiesa tam, kad pakiltų į trečią vietą, kauniečiams reikės ne tik patiems nugalėti Hegelman, bent 2 įvarčių skirtumų, bet ir laukti Šiaulių pralaimėjimo. Buvo sunki dvikova, varžovai norėjo primesti savo žaidimą, bet buvome kantrus. Išlaukiam savo momentų ir pasiekiam pergalę. Prieš paskutinį turą turnyrinėje lentelėje lieka tik kelios intrigos. Aukso ir sidabro savininkai aiškus buvo dar prieš praėjusį turą. Tačiau bronzos, į kurią pretenduoja 3 komandos, likimas dar nėra aiškus. Keistis gali ir 6-7 pozicijų savininkai. Tačiau kur kas įdomesni ir reikšmingesni bus susitikimai Marijampolėje ir Panevėžyje, kur spręsis paskutinės turnyrinės lentelės vietos likimas. Kol kas ten besireikiuojantiems Riteriams ne tik reikės nugalėti Sūduvą, bet ir laukti Džiugo kluptelėjimo prieš Panevėžį. Visos 36 turų rungtynės bus žaidžiamos sekmadienį 14:55. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, OptiBet, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Skindol. Vienas kiekvienam judesiui, nes stipresnis už skausmą. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas.
Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Panevėžį, į Aukštaitijos stadioną, grįžtame mes, grįžta ir futbolininkai. Telšių Džiugo futbolininkai jau sugrįžo, jau aikštėje. Panevėžiečiai taip pat neskubėdami traukia į savo aikštės pusę. Na, kitose stadionuose, Šiauliuose ir Marijampolėje antrasis kėlinys jau prasidėjo. Visose kitose OptiBet A lygos stadionuose per pirmą kėlinį buvo pelnyta įvarčių, kai kur du, kai kur vienas, na, o čia Panevėžyje kol kas nulinės lygiosios, 0-0. Panevėžys galiojantis naujieji OptiBet A lygos nugalėtojai, Lietuvos čempionai, jiems šios rungtynės yra tiesiog galimybė užbaigti sezoną gražia gaida, nepralaimėjus, gražu būtų, aišku, pamaloninti savo gerbėjus ir įvarčiais, gražu būtų iškovoti pergalę, bet Telšių Džiugui, matyt, visgi gražiausia būtų, jeigu šios rungtynės pasibaigtų lygiosiomis, nes tai reikštų, jog Telšių Džiugas rungtynėje komandų reikiuoti užima 9 vietą. Čia keitimas, į aikštę žengia Ernestas Veliulis, numeris 7, jis pakeitė Kvadvo Asamoa, Marką Benetą, taip atsiprašau. Ir taip pat mačiau Sebastianą Rinkoną, o čia bus netgi ir trigubas keitimas, Sebastianas Rinkonas, jis pakeitė Kvadvo Asamoa ir Niką Kačaravą. Nika Kačiarava pakeitė Noe Rimbo, kuris per pirmas 45 minutės nieko ypatingo neišsiskyrė. Na, iš tiesų, kalbant apie abiejų komandų puolimą, tai nėra čia ką labai kalbėt. Buvo vienas grėsmingas Panevėžio komandos išpolis, Artiomas Šedrai po Noe Rimbo perdavimo smūgiavo vartus. Netiksliai buvo, bene trys Pijaus Širvio bandymai smūgiuoti galvą po kampinių. Na, Telšių Džiugas atsakė tolimu Nuno Pereiros smūgiu, po kurio Ignui Dromovi teko vienintelį kartą rimčiau padirbėti. Prasidėjo antras kėlinys ir, kaip ir sakiau, Kaune vyksta Kauno derbis, Kauno Žalgiris, Kauno rajono Hegelman, 2-0 po pirmo kėlinio priekyje Kauno Žalgiriečiai, Šiauliuose 2-0 pirmauja futbolo akademija Šiauliai prieš Gargždų Bangą. Marijampolėje Vilniaus riteriai vis dar priekyje 1-0, bet jeigu čia Panevėžyje rungtynės baigsis be įvarčių, tai riteriams ir pergalė nepadės. Tai reikš, kad Vilniaus riteriai automatiškai krenta į žemesnę lygą, į pirmą lygą ir kitą sezoną turėtų pradėti antrajame pagal pajėgumą šalies futbolo divizione. Na ir taip pat Vilniuje, Vilniaus Žalgiris Alytaus Dinava, 1-0 priekyje žalgiriečiai. Na, tose rungtynėse iš esmės nuo rezultato niekas nesikeičia, tiesiog be abejo Vilniaus Žalgiriui buvusiems čempionams, šiais metais smuktelėjusiems į antrą vietą, taip pat norėtų bent jau sezono pabaigą papuošti pergalę, jau labiau, kad sezono pabaiga sutampa ir su Sauliaus Mikoliūno atsisveikinimo rungtynėmis. Saulius Mikoliūnas išbėgo į LFF stadioną paskutinį kartą vilkėdamas Vilniaus Žalgirio futbolininko aprangą, išėdamas kapitono raištį ir buvo vėliau simboliškai pakeistas. Jį pakeitė Martynas Šetkus, jaunas 18-metis Vilniaus Žalgirio klubinės sistemos žaidėjas. Širvys ilgai laukia komandos draugų. Čia taip atrodo su Kasparu Dubra iki galo ir nesusitarė, kam reikėtų tą kamuolį perimti. Galiausiai netikslus perdavimas. Dominikas Kubilinskas. Gal pamatysim šiek tiek daugiau atakuojančio futbolo, nors, kaip ir minėjau, Telšių Džiugui įvarčių šiandien nereikia. Be abejo, pergalė būtų tvirtas garantas, kad telšiškiai jau tikrai žengia, išsaugoja 9 vietą ir galės pakovoti dėl išlikimo OptiBet lygoje su Kauno B1 NFA komanda.
bet ir lygiosios Telšių Džiugą tenkina Simonė Moskinas. Jo, tolimas išsmūgiavimas, čia panevėžiečiai kamuolį sugraibo, bet kol kas nėra variantų polime. Galbūt Nika Kačarava, futbolininkas iš Sakartvelo, rūpyčio pabaigoje prisijungęs prie Panevėžio komandos. Na taip, matyt, buvo pakviestas avansu, nes kol kas šis 29 metų Kartvelas neturėjo tokių rimtesnių galimybių pademonstruoti savo sugebėjimus. 6 rungtynės, vos 170 minučių per tas 6 rungtynės. Tiesa, pelnė 2 įvarčius, atliko vieną rezultatyvų perdavimą, taip kad savo laiką išnaudojo tikrai produktyviai. Pažiūrėsim, ar pavyks jam sužibėti per šias 45 minutes, jau kiek mažiau. Duodas Arpongas, ne, tam reikalim. Vinicijus Ribeiro su Danilu Ankudinovu leidžia žaisti toliau Kęstutis Bartuškevičius, neleidžia žaisti varžovams Matijus Remeikis. Dabar Pijus Širvys, Sebastianas Rinkonas, jo pirmasis perdavimas į baudos aikštelę. Na, taip pat futbolininkas iš Kolumbijos, toks buvo egzotika sezono pradžioje, buvo klausimų, buvo abejonių, kaip jam pavyks pritapti prie lietuviško futbolo, prie sintetinių aikščių ir lietuviško klimato, bet reikės viskas tvarkoje. Fredžio Rinkono sūnus, visus Kolumbijos futbolininkas Fredis Rinkonas. Taigi Fredžio Rinkono sūnus Sebastianas, 27 rungtynės šį sezoną OptiBet A lygoje, 6 įvarčiai, vienas rezultatyvus perdavimas. Dabar iš karto gyviau atrodo panevėžiečių žaidimas polime. Na tiesa, iki tų užbaigimo stadijų kol kas tas gyvumas nepriejo. Bet matome, kad Sebastianas Rinkonas gal ne tik atbūti numerio išėjo į aikštę. Turi noro dar pažaisti. Turi noro atsisveikinti su Panevėžiu. Gražia gaida. Na, bent jau atsisveikinti iki kito sezono. Dar neaišku, kurie žaidėjai paliks, kurie žaidėjai sugrįš į Panevėžį. Žinia, kad kitą vasarą panevėžiečių laukia rimčiausias istorijoje išbandymas žaidimas Čempionų lygos atrankoje. Pastaruosius 3 sezonus tu užsiėmė Vilniaus Žalgiris. Panevėžys kaupė patirtį konferencijų lygos varžybose. Šiais metais įveikė pirmąjį etapą. Antrajame susidūrė su varžovais iš Izraelio. Panevėžys buvo priverstas užleisti jiems kelią, tačiau nebe kovos. Gan neblogai sukovojo panevėžiečiai. Deja, pritrūko vieno kito įvarčio. Pritrūko pergalės, o čia Simonė Moskino. Mūsų ekrane niekur neskuba futbolininkas iš Italijos, kaip minėjau, papildęs Telšių Džiugą. Trečiame rate 14 rungtynių, 18 praleistų įvarčių ir net 5 sausi mačai. Be abejo, net Telšių Džiugui tai yra neblogas pasiekimas. Vytautas Černiauskas vienas pats 24 kartus išsaugojo savo vartus sausus, be abejo, ne vienas pats, o su komandos draugų pagalba. O čia atnaujinta rubrika iš kitų Lietuvos stadionų. Kauno Žalgiris 2-0, 3-0, Šiauliai štai taip triuškina Gargždų Bangą. Jeigu Sūduva pralaimės ir Gargždų Bangai net ir toks pralaimėjimas Šiauliuose nieko nepakeis, Gargždų Banga finišuos 6 pozicijoje. Tokia situacija, 36 taškai šiuo metu yra Bangos sąskaitoje, Sūduva turi 35 taškus. Taigi, jeigu abi komandos pralaimė, tai turime tokį pat išsidėstymą kaip ir dabar. Vienintelė permaina būtų trečioje vietoje, kur
vyksta dabar kova tarp trečią, ketvirtą ir penktą vietas užimančių komandų. Hegelman, Šiauliai ir Kauno Žalgiris. Na, čia aštrus perdavimas. Nėra kas atsiliepia į tą perdavimą. Ir Sergijus Kuliničius, berods jis buvo to perdavimo autorius. Edvaldas Arpongas judali prie kamulio ir šmės kamulį į aikštę iš už šoninės linijos. Taigi šiuo metu Šiauliai kyla į trečią vietą, Kauno Žalgiris į ketvirtą, Hegelman smunka į penktą. Ir tokiu būdu dūšta Kauno rajono komandos viltis dar kartą sugrįžti į europinio futbolo ritmą Liepos mėnesį. Šiais metais buvo debiutas. Nika Kačerava neprisilietė prie kamulio ir Sebastianas Rinkonas taip pat kamulio nepasiekė, bet tęsiasi panevėžiečių taka. Tautvydas Eliošius. Federico Palacijos ten buvo siliau. Štai čia Pijaus Širvio perdavimas link Nikos Kačeravos. Dabar Tautvydas Eliošius buvo su kamuliu, išsaugojo jį Ernestas Veliulis. Taip pat po keitimo aikštėje pasirodęs futbolininkas. Nepasiekė adresato šis Tautvydo Eliošio perdavimas. Ten berods Nika Kačeravo tuo metu buvo jau suklupęs ant žaliosios vejos. Vinicijus Ribeiro išvengė Matėjus Remeikio spastų. Nuno Pereira, aštuntasis numeris, dažina kamuolį atgal, Davidas Maikomas. Jo smūgis iš toli ir Matėjus Remeikis sugeria šį skausmingą smūgį, bet tęsia žaidimą. Jaunasis Panevėžio futbolininkas Sebastianas Rinkonas dabar. Jo geras perdavimas link Nikos Kačeravo ir neblogas sumanimas, kampinis, o čia matome, kad Hegelman visgi sako, palaukit, dar per anksti mus laidoti ir mūsų ketvirtą, jeigu bronza gal ir sprūsta, bet ketvirtą vietą dar galim pasiimti, 1-2, dabar toks rezultatas Kaune. Ir tikriausiai čia didžiausia intriga būtent tose turo rungtynėse. Darius ir Grienų stadione, Kauno Žalgiris, Kauno rajono Hegelman, čia Artiomas Čedrai. Link Nika Kačeravos, bet nepasiekė kamulio aukštaūgis futbolininkas, 1,98 m. Tokia oficiali statistika, taip pat beveik 2-metrinis žaidėjas. Ir nebejotinai grėsmė varžovų baudos aikštelėje. Minutės sužaistos, kol kas 0-0, nebejoju, kad Marijampolėje Vilniaus Riterių trenerių štabo nariai stebi, kas vyksta čia, bent jau stebi statistiką ir manau, kad tai, kas žyba jų priemonėse, tie 2-0 tikrai nedžiugina. Kelyjista Dominikas Kubilinskas ir dabar galbūt pavyks Ernestui Veliuliui įpūsti gyvybės į Panevėžio ataką. Nika Kačerava, tolimas perdavimas link jo. Jų Širvys, Tautvydas Eliošius. Ne ten bėgo Nika Kačerava. Toks, sakykim, vaikiška klaidelė praktiškai nubėgančiam žaidėjui į nugarą liko perdavimą Tautvydas Eliošius. Kita vertus, svarbu, ar būtų pavykę iškišti tą kamuolį taip ten link, kur bėgo Nika Kačerava. Toks jau būtų labiau bandymas per adatos skilutę įvysti. Nebet reikia pasidžiaugti, kad bent jau antro kėlinio pradžioje panevėžiečiai nesitenkina vien kamuolio stumdymų aikštės viduryje, savo aikštės pusėje ir bando ieškoti tų aštresnių situacijų prie varžovų vartų. Be abejo, lygiosios, na, tas taškas ir nepraleistas įvartis būtų netoks ir blogas rezultatas. Kita vertus, pergalė ir nepraleistas įvartis, dar vienos ausios rungtynės, manau, labiau patiktų Džino Letieriui. Labai reiklus yra šis futbolo specialistas. Kita vertus, vargu ar nebūnant reikliu jam pavyktų, būtų pavykę su Panevėžiu iškovoti
OptiBeta lygos nugalėtojų taurę. Dabar Federico Palacios, tas Tadas Eliošius, ne, smūgiuot neleido. Kampinis. Braška, Braška Telšių Džiugo gynyba. Tautvydas Eliošius šiais metais šį sezoną dar nepasižymėjo nei įvarčių, nei rezultatyvių perdavimų. Sakykime, būtų galbūt pats metas paskutinėse čempionato rungtynėse žybtelėti ir priminti apie save. Ilgametis Panevėžio narys, šiandien kapitonas. Dar vienas perdavimas ir čia jau virsta panevėžiečiai. Sebastianas Rinkonas ir Nika Kačerava nuošalė. Kągi išgelbėjo, sakykime taip, futbolininką iš Sakartvelo pakelta teisėjo asistento vėliavėlė. Pažiūrėkime, smūgis ir, na, čia reikėtų, aišku, gal ir iš kito kampo pasižiūrėti, bet visgi panašu, kad nuošalėje buvo likęs Nika Kačerava. Taip, keitimas, nematome jo ekranuose, bet girdžiu pranešėją stadioną, sako, kad keičiamas Tautvydas Eliošius. Šafikas Tigrūdžia žengė aikštę. Ketvirtas futbolininkas dėkoja Tautvydui Eliošiui aukštaitijos stadiono tribūnose susirinkę futbolo mėgėjai. Na ką, nepavyks Tautvydui Eliošiui įsirašyti nei įvarčio, nei asisto. Šį sezoną OptiBeta lygoje išėjus su 2-0. Kita vertus, na, taip pat buvo rotacijos, svarbus rotacijos žaidėjas. Na, panašu, kad gal ir kitais metais taip pat turės vietą Gino Letieri rotacijoje. Šis patyręs 32 metų futbolininkas. Dabar baudos smūgis Panevėžio komandos iš ties pusėje, Nuno Pereira. Bus greičiausiai atliktas perdavimas. Taip, toks į kraštą labiau link Luko Ankudinovo. Lukas Ankudinovas bando suklydinti Ernestą Veliulį, jiems tai neblogai sekasi. Tik neleidžia tą atlikto perdavimo savo varžovui Ernestas Veliulis. Bet kamuolį Telšių Džiugas išsaugojo. Ir matome, kad niekur nesuba telšiškiai. Kaip jau nekartą minėjau, jiems tikrai nėra ko skubėt. Lygiosios jiems prilygsta pergaliai, nes tas taškas garantuotų jiems galimybę dar bent dviejom rungtynėm pratesti kovą dėl išlikimo OptiBeta lygoje. Sėdina Keita, laukia taip pat savo komandos draugų judesių. Kol kas nematyt to judesio, matyt. Ir pats Panevėžio futbolininkas nemato ir štai taip žaidžia su Ignu Driomovu. Ignas Driomovas šiandien užėmė Vytauto Černiausko vietą, 35 turus. Vytautas Černiauskas buvo nepamainomas, nekeičiamas Panevėžio komandos vartų sargas. Ir paskutinės rungtynėse visiškai logiškai ir racionalu ir pamatuota suteikti šansą ir Ignui Driomovui. Labiau, kad pastarasis to šanso laukė visus metus. Pėjų Širvys, dar vienas perdavimas, Nika Kačerava, dabar jis kovoja su Luku Ankudinovu. Visa galva didesnis ir aukštesnis yra Panevėžio puolėjas, tačiau Lukas Ankudinovas gerai korpusų padirbėjo, neleido užsiimti patogios pozicijos ir smūgis taip pat nebuvo nei tikslus, nei stiprus. Na, visgi pasidžiaugiam, kad bent jau matome tam tikrą norą ir pastangas iš Panevėžio pusės atakuoti, o čia matau signalą, kad Vilniaus riteriai stengiasi padaryti viską, kas nuo jų priklauso. Marijampolėje 2-0. Antrą įvartį pelnė vilniečiai. Taip, panašu, kad Vilniaus riteriai surinks savo reikiamus 3 taškus. Vienintelis klausimas, ar to užteks. Ir ar Panevėžys padarys paslaugėlę Vilniaus riteriams, nes dabar jų likimas yra Panevėžio futbolininkų rankose ir kojose.
Na, buvo tokie pusiau juokais, tokie pamąstymai, kad galbūt Riteriai galėjo finansiškai pamotyvuoti panevėžiečius siekti pergalės. Kita vertus, kai žinai, kad čempionai automatiškai iš UEFA gauna bent beveik 800 tūkstančių eurų premiją, tai tas finansinis motyvavimas gal ir nėra jau toks reikšmingas ir svarbus. Na, bet čia buvo juokai juokais, niekas nieko nežino, čia kas ką motyvavo ar ne, greičiausiai, kad tiesiog komandos žaidžia taip, kaip joms gaunasi. Na, ir kol kas Panevėžiui gaunasi nelabai. Dabar Ernestas Vėliulis šiek tiek ilgiau su kamuliu užtruko panevėžiečiai, vėl toks aukštas perdavimas į baudos aikštelę, visiškai aiškus adresatas, Nika Kačerava. Bet pastarajam tarp kelių varžovų niekaip nepavyksta prie to kamulio rimčiau prisidėti. Šafi pastigrūdžia ir Matijus Remeikis. Na taip, pakeitimo aikštėje pasirodė žaidėjai, taip pagyvino tą žaidimą, tokio atsirado ir kombinacinio futbolo užuomazgų. Reikia pripažinti, kad pirmas kėlinys tikrai buvo labai blankus. Kita vertus, vargu ar Džinolietieri po rungtynių labai jau piktintusi ir spūstusi, jeigu jau auklėtiniai tiesiog sužaistų ramiai lygiosiomis. Na ir viskas jau padaryta, visi titulai, kurie buvo iškovoti, jau yra iškovoti, taurės yra stadione. Sakiau, kad prieš rungtynes Panevėžio aukštaitijos stadiono lankytojai galėjo nusifotografuoti su tomis taurėmis, nors panevėžiečiai iškovojo tik vieną čempionų titulą, tačiau taurės gavo dvi, o čia klaida Sebastianas Rinkonas ir Vinicijus Ribeiro. Apiplėšęs jį vidurybą tos dienos, Danilas Ankudinovas grūmėsi dėl kamulio. Toks įdomus vaizdas dabar, kad 5 prieš 5 berods žaidė, 5 prieš 6 žaidė, kurį laiką Telšių Džiugo ir Panevėžio futbolininkai. Čia vėl perdavimas dovanėlė Ignui Driomovui, Nika Kačerava, žemai leidžiasi. Nu, blogas Matijos Rinėkio perdavimas. Pijus Širvys skuodžia į priekį, Nika Kačerava. Ir čia jau jo toksai sumanimas, galbūt ne Pijus Širvį, o įbėgusiam Federico Palaciosui buvo siūstas kamuolys. Nika Kačerava, pražanga. Taip, Edvardas Arpongas nukirto varžovą. Na, čia dar pražanga prieš baudos aikštelę, galbūt nuo kortelio. Markas Beneta pirmame kėlinėje tapo pirmos geltonos kortelės autorium. Čia įdomi diskusija vyksta. Artiomas Čedras ir Pijus Širvys. Nežinau, apie ką čia jie kalbasi, bet matyti apie kažkokį epizodą prieš tai buvusi. Pažiūrėkim dar ką, ta Nika Kačerava. Na, gali šis futbolininkas žaisti ir kojomis, toks kūdinantis judesys. Viskas veiksme, viskas nenutraukiant judėjimo link vartų. Taip, Edvardas Arpongas jau neturėjo kitokių variantų, tiesiog paliko koją. Pražanga. Na, ir pažiūrėsime, kasgi šį kartą ryšis smūgiuoti į vartus. Kam atiteks garbė. Šafikas Tigrūdža ir Artiomas Šetras. Jie tarėsi, jie dviese prie kamulio. Simonė Moskinas. Tikrai ilgai trunka šis pasirengimas. Šafikas Tigrūdža arba Artiomas Ščedrai. O čia dar ir Sebastianas Rinkonas taip atsidūrė prieš Telšių Džiugo žaidėjų gyvatvorę. Tai bando užstoti vaizdą Simonė Moskino. Na, pasirengimas 10 balų, bet išpildymas ant nulio. Nesėkmingas Šafiko Tigrūdžos smūgis gyvatvorė ir kampinis kol kas neleidžia atlikti perdavimo arbitras. Tai regis sugėrė smūgį Danilas Ankudinovas galvą atmušė šį kamuolį. Artiomas Šedrai, dabar jo perdavimas nuo kampinio gairelės ir vėl Danilas Ankudinovas. Na, galbūt polime šis futbolininkas ir nepasižymi kažkokiais
ypatingais ryškiais sugebėjimais, tačiau tikrai yra labai darbštus Nika Kačerava ir Lukas Ankudinovas. Dabar turėtų būti įtampėlės Telšių Džiugo trenerių štabui. Pirmas kėlinys, ramybės oazė. Faktiškai nieko nevyksta nei vienoje baudos aikštelėje, o štai dabar antrame kėlinyje panevėžiečiai įsitvirtina Telšiškio aikštės pusėje. Buvo netgi šiokia tokia ir, vadinkime, baudos aikštelės apsiaustis. Vėl Nika Kačerava. Šafikas Tigrūdža, gerai juda futbolininkai, Federikas Palaciosas ir Šimonė Moskino. Gelbėja savo komandą, šis vartininkas iš Italijos. Na, per savo karjerą buvo patraukęs ir rimtų Italijos futbolo klubų dėmesį. Štai čia geras sumanimas, graži kombinacija, bet smūgis Federikui Palaciosui nepavyko. Šafikas Tigrūdža ir Artiomas Šedrai ne ten. Ir ne jam tikriausiai buvo perdavimas, vargu ar pats. Matyt, su Sebastianu Rinkonu buvo sutarę, arba bent jau tikėjosi, kad Sebastianas Rinkonas atsilietų šį perdavimą. Šafikas Tigrūdža neatsiliepė, 0-0, o Simonė Moskino. Na, pažiūrėsim, galbūt jam šiandien lemta tapti Telšių Džiugo tikruoju gelbėtoju. Na, pirmoje sezono dalyje Marius Paukštė ir Ravi Paskova. Futbolininkas iš Brazilijos, vartininkas iš Brazilijos buvo pagrindiniai Telšių Džiugo vartų sargai. Marius Paukštė, 17 rungtynių, 28 praleisti įvarčiai, Ravi Paskova, 6 rungtynės, 8 praleisti įvarčiai. Taip irgi nieko tokio tragiško lygtai, statistika nesako, tačiau su Simone Moskinu Telšių Džiugo gynyba tikrai buvo tvirtesnė. Ir pažiūrėkim dar kartą, Simonė Moskino gaudo kamuolį ir turi kažkokių pastabų Nika Kačeravai. Taigi Simonė Moskino 14 rungtynių, 18 praleistų įvarčių ir 5 sausos rungtynės. Na, šią tą statistiką galbūt šiek tiek koreguoja tas faktas, kad Telšių Džiugas žaisdamas su Šiauliais sužaidė netgi iškovojo pergalę 1-0, tačiau dėl varžybų nuostatų pažeidimo Telšiškiai prarado taškus, buvo nubausti techninių pralaimėjimų 0-3, na, bet tai vis tiek negadina Simonės Moskino sausų rungtynių statistikos, nes visgi oficialiai jis tose rungtynėse įvarčio nepraleido. Sebastianas Rinkonas. Dar vienas jo perdavimas link Niko Kačeravos, bandė galvą numesti, ten Federico Palaciosas šiek tiek kita linkme judėjo. Štai taip, Ernestui Vėliuliui bus perdavimas, teisus į kamuolį Ernestas, toks įmetimas, šį kartą link Pijaus Širvio. Ten daugėja kontakto Telšių Džiugo baudos aikštelėje ir keitimas Telšiškiai. Imasi pokyčių. Ir tai, 20 numeris Milanas Jizdimirovičius žengė aikštę, stiprina gynybą, pakeitė Vinicijų Ribeiro, visiškai logiškas ir aiškus Telšių Džiugo trenerių sprendimas. Stiprina gynybinius įtvirtinimus, nes akivaizdu, kad dabar prioritetas yra nepraleisti įvarčio, nepaleisti iš rankų taško, kuris Telšiškiams garantuoja išlikimą 9 pozicijoje. Na, panašu, kad Vilniaus riteriai Marijampolėje savo pergalę pasiims. O taškas reikštų, kad abi komandos bus surinkusios po 25 taškus. Be jų komandų tarpusavio rungtynių statistika yra identiška, 4 mačai, 4 lygiosios. Tačiau Telšių Džiugas bendrą įvarčių santykį turi geresnį. O čia, žiūrėkit, kokie viražai vyksta Kaune. Kauno Žalgiris, Kauno Rajono Hegelman. Matyt, jau vyksta žaidimas Vabank atvirom kortom. 3-2 priekyje dabar Kauno Žalgiriečiai. Po pirmo kėlinio priminsiu 2-0 pirmavo Kauno Žalgiris. O buvo Kauno Rajono Hegelman netgi ir išlyginęs rezultatą.
62 minutė Samuelis Odevoji buvo. Išlygino čia smūgis į vartus. Atiomas Šedrai ir Pijus Širvys grūmės iki galo. Dominikas Kubilinskas, dabar jau jis, regis, sugėrė panevėžėčio smūgį. Taigi, Kaune 3-2. Kitose stadionuose Šiauliai 3-0, Vilniuje 3-2-0, Vilniuje Žalgiris Alytaus Dinamo 1-0. Tikliai nukarnuoti čempionai juda link sezono pabaigos. Na, bet tikrai ar ne, svarbiausia su pergale ir su padėka Sauliui Mikoliūnui. Čia Sebastianas Rinkonas, grūmės iki galo. Kamuolys paliko aikštę nuo Panevėžio komandos futbolininko. Na, dar pasikalba Sebastianas Rinkonas su rezerviniu arbitru. Galiu dar pristatyti teisėjus. Aikštėje su švilpuku Kestutis Bartuškevičius, su vėliavėlėmis Dominikas Norkus ir Marius Tubis. Rezervinis teisėjas Egidijus Amšėjus, rungtynių inspektorius Romas Elsneris. Taip, po ilgesnės pertraukos matome ir Telšių Džiugo futbolininkus priartėjusius prie varžovų plus aikštelės, bet labai trumpam. Kaspars Dubra išsaugoja kamuolį panevėžiečiai, Šafikas Tigrūdža sukasi aplink savo ašį. Federico Palaciosas, Nika Kačarava. Vienas prieš tris, neaština situacijos, gražina kamuolį atgal. Ir vėl perdėmas link aukšto ūgio Panevėžio komandos polėjo. Vėl daug kontakto, vėl pražanga. Tiksliau nuošalė, vėrots nuošalė užfiksavo Kestutis Bartuškevičius. Na, Edvardas Arponkas gal turi savo nuomonę šio klausimu ir tikriausiai norėtų, kad būtų ne nuošalė, o taisyklių pažeidimas. 75 minutės, dar 15 minučių ir tiek, kiek pridės teisėjas, skiria Telšių Džiugą nuo 9 vietos. Na ir taip, jeigu niekas nepasikeis, ne, didžiausia sensacija, galima sakyti, ne, turime sensaciją arba staigmeną, tai yra Panevėžio finišas pirmoje vietoje, o čia Šafikas Tigrūdža, dovanėlė Dominikui Kubilinskui, pastarasis nusprendė neišradinėti dviračio, neieškoti variantų ir tiesiog smūgis iš tolimos distancijos, labai netikslus. Na, bet Vilniaus Riterių finišas 10 pozicijoje. Na, tokio dalyko prieš čempionato startą nesapnavo net ir didžiausiai Vilniaus Riterių skeptikai. Tiesą sakant, ir tinklalaidėse, buvo tinklalaidėse dėliojant būsimo sezono kontūrus, dėliojant turnyrinę lentelę prieš sezoną. Net vargu ar kas ir minėjo Vilniaus Riterius kaip potencialius kandidatus atsisveikinti su Optibet A lyga, su aukščiausia lyga. Ir nepaslaptis, kad šiais metais vilniečiai surinko tikrai gan neprastą biudžetą. Neabejotinai bent kokius 4-5 kartus didesnį nei Telšių Džiugo biudžetas. Kalbama net apie 1,5 milijono eurų. Telšių Džiugo biudžetas bene mažiausias Optibeta lygoje. Ten vos 300-400 tūkstančių eurų skirtų visam čempionatui. Taip pat galite įsivaizduoti, koks tai iš tiesų smūgis Vilniaus Riterių klubo savininkams ir vadovams. Na, kita vertus, tai būtų tokios kaip ir visos piramidės korekcija, nes Vilniaus Riterių dubleriai, Riteriai B, žaidžia pirmoje lygoje. Pažiūrėkime dabar, pražanga, taip, geltona kortelė, taip, Sergijus Kuliničas. Taip, visą antrą kėlinį mygdė telšiškiai savo varžovus ir čia staiga pasirodo, kad jie visgi dar turi ambicijų pažaisti polime. Kaspars Dubra buvo priverstas griauti savo oponentą. Žiūrėkime dar kartą. Taip, daug ir nereikėjo. Stumtelėjo
ir kliūdė koją savo varžovą. O dabar labai įdomi situacija. Gali būti smūgis kairė koja. Edvardas Arpongas berods prie kamulio, kairė kojas futbolininkas. O pažiūrėsim, ar yra kažkas, kažkokia staigmenėlė paruošę telšiškiai. Edvardas Arpongas pernai žaidė telšiuose, šiais metais taip pat. 27 rungtynės, vienas įmuštas įvartis, trys rezultatyvūs perdavimai. Laukiame ties švilpuko ir smūgis ar perdavimas. Smūgis ir Ignas Driomovas. Kampinis. Taip, asistentas iš pradžių lyg įrodė, kad nuo vartų turėtų būti įvestas kamuolys. Ne. Kęstutis Bartuškevičius geriau matė tą epizodą. Ir panašu, kad tai Ignas Driomovas visgi pasistengė. Tad kamuolys paliktų aikštę nekliūdęs vartų. Aldaivas Kareira. Dar vienas standartas ir Kasparas Dubra. Tvirtai užtikrintai išsmugiuoja kamuolį galvą tolin. Nuno Pereira, pirmo kėlinio vienintelio galingo smūgio autorius. Čia dar vienas aldainiukas Ignui Driomovui. Na, turėjo dabar galimybę šiek tiek telšių džiugo gynėjai ir vartininkas atsikvėpti. 10 minučių. Bent nu, 11 minučių iki pagrindinių rungtynių laiko pabaigos ir dar kelios minutės, kurias greičiausiai pridės Kęstutis Bartuškevičius, nors šiaip stabdymų nėra daug. Trys keitimai, kuris atliko, trigubas keitimas, kurį atliko Panevėžys, buvo atliktas dar prieš antro kėlinio pradžią, kitaip sakant, nestabdant laiko. Na, Panevėžys čia dar turi vieną keitimą rezervę. Ir šiškiai gali mesti aikštę dar keturis futbolininkus, bet kaip ir minėjau, realiai tų futbolininkų tiek net nėra. Keturi iš tie žaidėjai buvo iš viso rezerve. Vienas jau pasirodė čia. Na, toks neužtikrintas kamuolio žaidimas ir dabar galimybė telšiškiams visgi išeiti. Greitą kontrataką. Keturi prieš keturis. Neskubo atgal Panevėžio futbolininką, tai jeigu taip skubo, tai taip ganėtinai ramiai. Na, dabar apie jų Širvys bandu jungti šitiek aukštesnę pavarą. Na, matyt, žino, kad susitvarkys ir be jų. Ne visai taip susitvarko. Šafikas Tigrūdžia, Nuno Pereira ant žaliosios vėjos. Belieka tik skėšyti rankomis. Šafikai Tigrūdžiai. Na ir kaip jis Bartuškevičius štai taip pakelia nuo žolės Nuno Pereira. Rodo telšiškiams, kad be švilpuko smūgiuoti negalima. Riteriai 3-0. Ten viskas aišku. Marijampolėje klausimų daugiau nebėra. Riteriai daro viską, kad savo šansų pasinaudotų. Kaip ir minėjau, dabar jau jų likimas priklauso nuo Panevėžio komandos. O tai yra Sfereira. Štai taip, skrieja kamuolys ir Lukas Ankodinovas. Smūgis į dangų. Na, jeigu dabar telšiškiai įmuštų įvartį, natūralu, tikiu, kad panevėžiečiai dar labiau sukrūstų, pabandytų išlyginti rezultatą. Bet lygiosios prilygsta telšių džiugo pergaliai ir Vilniaus Riterių pralaimėjimai. Žiūriu dabar į kitus stadionus. 3-0 ir Šiauliuose. Ten futbolo akademija Šiauliai jau gali pradėti ruoštis bronzos medalių laistymui. Visgi nusipelnė Mindaugo Čiapo vyrukai tos bronzinės vakarienės. Visą sezoną demonstravo, kad Lietuvos futbolininkų komanda gali grumtis Optibeto lygoje dėl aukščiausių pozicijų. Be abejo, šiek tiek tokių šaukštų deguto tapo ir pralaimėtas LFF taurės turnyro finalas. Jo labiau, kad teko žaisti su antrame pagal pajėgumo šalies futbolo divizione rungtyniaujančia komanda. Tai būtent po to taurės turnyro finalo pradėjo žemyn ženkliai smukti Šiaulių futbolo akademijos rezultatai, jų žaidimo kreivį.
Visgi paskutinis akordas gali būti pergalingas ir ta pergalė tuo pačiu susijusi ir su Kauno Žalgirio laimėjimu prieš Hegelman. Šiauliečiams visgi gali atnešti bronzos medalius. Matijus Remeikis ir Dominikas Kubilinskas, net ir gulėdamas ant žaliosios vejos, Dominikas Kubilinskas iškrapšto kamuolį. Su juo Telšiškiai ir vėl Matijus Remeikis, vėl štai tokia kova. Dabar jau nieko negali padaryti ir Dominikas Kubilinskas. Sebastianas Rinkonas prieš Edvardą Sarpongą. Pijus Širvys, jo perdavimas, o tenais Milanas Jezdimirovičius, kaip ir Lukas Ankudinovas, gerokai žemesni už Niką Kačeravą, tačiau tvirtai stovi ant kojų ir neleidžia Kartvelui užsiimti reikimus pozicijos. Jeffrey Sarpongas. Nesitikėjau visgi, kad šis 35 metų futbolo veteranas, 14 rezultatyvių perdavimų autorius šį sezoną aptibeta lygoje visgi žengs į aikštę, bet Džino Letieri nusprendė, kad gali, turi ir žais. Jeffrey Sarpongas pakeitė Federiką Palaciosą ir turi dar kelias minutės savo 15 asistui. Na, čia matėme Kasparas Dubra, bandė smūgiuoti galvą į vartus, bet ir vėl kamuolys taip lengvai atiteko Simonui Moskino. Jų Širvys rejungs tą savo aukštesnė greičio pavarą, Sebastianas Rinkonas ir Nika Kačarava. Kombinuoja tarpusavyje, štai taip, Jeffrey Sarpongas iš karto pirmų prisilietimų bando įvesti į žaidimą ir Nika Kačarava. Sebastianas Rinkonas ir vėl tokia pozicinė ilga panevėžėčio taka su daugybė perdavimų. Netikslus Pijus Širvys, atkerta visą komandą. Neklausimas, ar pavyks telšiškiams išbėgti į kontrataką. Nuno Pereira vienas prieš du prieš Jeffrey Sarpongą ir Matijų Remeikį. O Matijus Remeikis visgi neleidžia prasiveržti varžovui, tačiau kamuolys lieka Telšių Džiugui. Paskutinių rungtynių minutės. 0-0 kol kas tokie skaičiai švieslentėje. Kaip ir minėjau, visos penkerios 36-ojo turo rungtynės prasidėjo vienu metu. Baigsis skirtingai, nes Šiauliuose ir Marijampolėje jau sužaista po 90 minučių. O štai Vilniuje Žalgiris kol kas dar tik tai 83 minutė. Taip pat matyt turėjo kažkokių trukdžių arba galbūt tas Sauliaus Mikoliūno pagerbimas užtruko kiek ilgiau negu planuota. Bet ten dar žaisti bent 7 minutės. Kaune, Kauno Žalgiris ir Kauno rajono Hegelman. Artėja prie pabaigos, 3-2. Na ir panašu, kad ten dar kažkas subrendo. Pažiūrėkime, apie ką signalizuoja. Internetas 3-2, kol kas taip tokį rezultatą rodo ir kitos interneto svetainės. O čia 0-0 ir dar vienas nesėkmingas Ernesto Veliulio bandymas. Vilniaus riteriai. Liūdna bus jiems autobuse važiuojant iš Marijampolės, jeigu čia rungtynės pasibaigs nulinėmis lygiosiomis. O kita vertus, nebejoju, kad Telšių kelionė iš Panevėžio į Žemaitijos sostinę bus gerokai linksmesnė. Neliūdės ir Džiugo komandos gerbėjai atvykę šiandien į Aukštaitijos stadioną. Matijus Remeikis, dar aišku, per anksti kalbėti apie tai, kas liūdės, kas džiaugsis. Dar liko kelios minutės, čia Pijus Širvys vėl bandė matyti uždirbti geltoną kortelę. Danilas Ankudinovas laimėjo dvikovą prieš Matijų Remeikį.
Ir dar kartas. Jezdimirovičius, Danilas Sankudinovas, vienas prieš keturis ir čia jau nebeleido šiam futbolininkui smūgiuoti į vartus Panevėžio gynybą. Ja, 25 rungtynės be praleisto įvačio šį sezoną, manau, tikrai puikus pasiekimas. Taip ir galima būtų suprasti panevėžiečius. Jie čempionai. Viskas, ką buvo galima pasiekti, jau pasiekta. Sebastianas Rinkonas ir jo, toks išradingas bandymas su Nika Kačerava sužaisti senelę. Nepavyko. Jeffrey Sarpongas į niekur, nieko nėra. Vėlės ištelė, ten vienintelis Nika Kačerava, bet vienas prieš kelis žaidžia. Šis kartvelas prieš kelis varžovus ir dar vienas perdavimas, šį kartą Teomas Šafikas Tigrūžė darotis. Na taip, viena sunkiausiai į žaidimą šis pakeitimo pasirodęs Panevėžio futbolininkas. Daug netikslių perdavimų, neužtikrintų sprendimų. Na, kita vertus, galime dabar baigiantis paskutiniojo turo, paskutinėms pagrindinio laiko minutėms pasižiūrėti į turnyrinę lentelę. Panevėžys 87 taškai, jeigu lygiosios, pirma vieta, Žalgiris 75 taškai, jeigu laimės prieš Alytaus Dainavą, antra vieta, Šiauliai 62 taškai, tikrai laimės prieš Gargždų Bangą, trečia vieta, jeigu Hegelman pralaimės Kauno Žalgirį, šiuo metu pralaiminėja 2-3. Tai reiškia, kad Kauno Žalgiris kils į ketvirtąją turnyrinės lentelės poziciją, o čia Dominikas Kubilinskas. Greičiausiai niekur neskubės. Šis futbolininkas visgi kyla, nelaukia medikų personalo. Ok, tęsiam žaidimą, taigi Kauno Žalgiris kiltų ir finišuotų ketvirtoje vietoje. Kauno rajono Hegelman žengtų žingsnį atgal, pernai su Vilniaus Riteriais. Hegelman kapojosi dėl ketvirtos vietos ir galų gale ją išplėšė. Mes matėm, kad vietos dvi papildomos minutės prie pagrindinio rungtynių laiko. Dvi minutės vilties Vilniaus Riteriams, visgi matant vaizdelį aikštėje, panašu, kad nelabai ta viltis turi kažkokį tvirtą pagrindą. Ir žiūrim toliau, Gargždų Banga šešta vieta, Marijampolė Sūduva 7, 36, 35 taškai, Alytaus Dainava 31 taškas, 8 vieta. Ir Telšių Džiugas 25 taškai, 9 vieta, čia Jeffrey Sarpongas padeda savo komandai tiek atsimušti, Danielas Ankudinovas. Smūgiuoja kamuolį dar toliau, minutė ir 10 sekundžių iki papildomo laiko pabaigos. Ir Vilniaus Riteriai 25 taškai, tiek pat kiek Telšių Džiugas, tačiau tai manaip to nepagoda ir neįsigelbimas, tai reiškia, kad Vilniaus Riterių darėts 10, net daugiau, 11 sezonų trūkęs pasisvečiavimas aukščiausio Lietuvos futbolo lygoje baigėsi ir Vilniaus Riteriai kitą sezoną turėtų pradėti pirmoje lygoje. Pažiūrėkim, kas bus dabar. Jeffrey Sarpongas, jo smūgis ir kampinis. Jeffrey Sarpongas galėjo tapti to žaidėjo, kuriam Vilniaus Riteriai būtų tikriausiai įteikę ir šarvus, ir kardą, ir Riterio visas regalijas. Ne, teks dar palaukti 20 sekundžių. Ir paskutinis kampinis. Šafikas Tigrūdža. Na, pažiūrėkim, ar pavyks Panevėžiui sukurti futbolo stebuklėlį. Jo perdavimas į Sebastianas Rinkonas ir stebuklą kūrė Simone Moschino. Simone Moschino, štai taip. Ištiksėjo pridėto laiko minutės. Galima skaitai, kad visi smagiausi ir ryškiausi įvykiai nutiko per pridėtą rungtynių laiką. Jeffrey Sarpongas, Danis perdavimas, dar viena kova dėl kamolio. Sėdina keita, Šafikas Tigrūdža, ne, atsimuša ir viskas. Telšių džiugas, atsakymas visiems netikėjusiems Telšių komandą. 0-0 atsilaikė Telšių džiugas prieš Lietuvos čempionus. Neleido panevėžiečiams užbaigti rungtynių pergalę, užbaigti sezono pergalę, išplėšti
Ir vis Vilniaus Riterių visas įdirbis Marijampolėje eina šuniui ant uodegos. Vilniaus Riteriai, jeigu nieko nenutiks tokio, turėtų po sezono atsisveikinti su Optibeto lygą. Įdomu, dėl ko čia ginčiasi Pijus Širvys ir Matijus Remeikis. Na, bet kuriuo atveju Kęstutis Bartuškevičius paskelbė rungtynių pabaigą 0-0. O tai reiškia, kad baigėsi ir Optibet lygos 2023 metų sezonas. Ačiū visiems, kurie buvote su Optibet lyga, kurie domėjotės lietuviškų futbolų. Aš, sporto žurnalistas Evaldas Galumbauskas, dėkoju jums kantriai klausiusiems mūsų komentavimų ir tikiu, kad susitiksime kitais metais vyresni, patyrę ir pasiruošę dirbti Lietuvos futbolo labui. Ačiū visiems ir iki kitų susitikimų. Optibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. Optibet! Optibet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Lažybos, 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 Optibet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau, jėgos! Nuobodu tu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Futbolo radijas Radio Centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 Optibet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.